Turime Silvercrest, kavos malimo mašinėlę. Ką jinai neveikia, ką aš padariau. Patikrinau šitą termosaugiklį ir parodysim su pincetu ir šitą termosaugiklį. Pirmiausia, patikrinau vaško maitinimo laidą, ar jis geras ar blogas. Maitinimo laidas blogas. Patikrinau šepetėlius, ar jie kontaktuoja su rotorium. Su rotorium kontaktavo. Pasistačiau ant kokios padėties, ant skambučio, kad girdėčiau. Ir pasitikrinau. Kadangi, kaip aš padariau, kaip kitoj pusėje yra, čia yra mano suremontuota, o kitoj pusėje kaip gražu viskas padaryta. Žiūrėsim, kas gausis. Pamatavau, buvo nutrūkęs saugiklis, termosaugiklis, kuris yra 250 voltų, 5 amperų ir 125 laipsnių temperatūros atlaiko, bet jeigu mes žiūrėsim gražiai nuvalus, aš negavau tokio ir dedu 10 amperų. Vis geriau negu kad bus užtrumpinta, bet aš nepriklijavau prie apvijų, tas yra labai blogai. Ir bandysim leisti, bet leisti tą varikliuką dabar kaip ir bijau, kad neužtrumpint tinklo. Matavau, buvo amperų 82 amperai ir čia kaip ir būtų mažoka, nežinau. Pabandysim, susirasim priemonių, kad galėčiau leisti per tinklą. Jeigu viskas netrumpins, tada bus leidžiama tiesiai į rozetę kišamas laidas. Nieko daug nereikėjo atsukti, tik tai 3 varžtus ir išsitraukė varikliukas. Nebandyti tenais kišti daugiau nagų, nes be reikalo bus. Pasitikrinti jungiklį visi mokat ir išardyti čia nėra sunku. O termosaugiklį nupirkti galima panaudoti iš temų, bet laukti 3 mėnesius. Tai tikrai nėra, AliExpress'e neradau, bet temų yra. Daugkartinio veikimo termosaugikliai yra su atvirais kontraktais, yra su uždarais. Tai geriau reikia pirkti su uždarais, kai suveikia nuo temperatūros ar nuo per didelės srovės, tada kai atšals atsistatys. Aš tai žiūrėjau kitur ir mačiau, kad naudoja tokius saugiklius. Dabar bandysim ieškoti kažką tai, kas galėtų tikrai įsitikinti, kad man tas variklis netrumpina, nes aš netyčia, ardydamas, nutraukiau laiduką nuo vienos pusės ir būtų buvę geriau. Yra kontaktai, kontaktus jau už izoliaciją uždėjau ir tenas yra nelituoti, užspausti su metaliniai jungti. Visi tie ir laidai šičia nesulituoti, užspausti. Aš sulitavau, aplitavau su lituokliu. Naudojau sunkiai besilituojančiam aspiriną. Kito būdo nesuradau. Pigesnio varianto aspiriną naudoju. O kokius įrankius naudoju? O čia dar kažkur Mėtos namuose komplektas, bet šičia irgi buvo raktas tinkantis atsukti varžtus. Tai ir
panaudoju. Jeigu netingit ir nenorit nešti į taisyklą ir neišmesti, galit remontuoti. Ir turit pritaisiuką. Be pritaisiuko darbų nėra. Kadangi aš nesu užtikrintas, ar aš viską teisingai padariau, kada pasidariau šitokią schemikę, nuosekliai į tinklą įjungiau, į maitinimo tinklą įjungiau lemputę. Jinai yra 60 W, bet geriau 100 W kaitrinę lemputę reikia jungti, nes jinai bus kaip saugiklis. Aišku, 100 W būtų mažesnė varža ir man būtų žymiai geriau. Ir aš žinosiu, jeigu tenais trumpina, tai visa energija bus išskleis lemputė ir pamėginsim įjungti dabar. Varikliukas, aišku, stovi ant stalo, jisai įjungimo momentu gali nulėkti nuo stalo. Nu, žiūrėsim, ką daryti, nuspręsim, kai po įjungimo. Nu, dabar bandysim, aš jau išbandžiau. Dabar, kad pademonstruoti, įjungsiu, kaip viskas veikia. Nebeveikia, aišku. Kažkur atsijungia, bandysim. Dabar pabandinsim įjungti tą kavamalę. Aš jau bandžiau ir man norės parodyti jums, bet man nepavyko. Dabar bandysim. Va, užsidegė lemputė. Nežinau, kaip čia bus. Bet varikliukas veikia, biškai kibirkščiuoja, nelabai stipriai, bet veikia. Nu, galima surinkti. Yra visas, kai nesi užtikrintas, ar viską gerai padarei, verta pasitikrinti tokiu būdu nuosekliai lemputę. Geriausia būtų 100 W, bet užteko 60, sudirbo varikliukas. Bandysim surinkti dabar šitą daiktą. Dabar laukia sunkiausia užduotis. Kaip vėl atgal viską surinkti. Aišku, geriau viską prieš kiekvieną žingsnį padarius reikia nusifotografuoti. Kai nesi patyręs, tai yra blogai. Nu ir bandysim dėti viską. Negaliu dirbti su viena ranka, tai po kiekvieną etapą aš jums parodysiu, ką padariau. Variklis įkrito. Kaip yra tenais, į priekį pažiūrėsite, ir ten yra stačiakampis tas įstatymo vieta ir jis įkrenta pagal, kaip čia priekį, kad yra stačiakampis, tenais yra stačiakampė ir ten yra dar apsauginė gumikė, kurie įkrenta į tą vietą. Čia irgi yra ant viršaus stačiakampė gumikė ir turės įkristi į variklio irgi stačiakampį, kaip matom, stačiakampės išpjovos čia yra ir jas turės įstatyti variklis. Laidus sukišame taip, kad jie neįsiektų judančių dalių. Aišku, aš pamiršau vieną dalyką. Tada reikia jį uždėti, reikia prisukti peiliuką, kurio aš užmiršau uždėti ir dabar jį prisuksiu. Čia yra vieta, kur įsistato atsuktuvas. Ir man nuslydo, ir nežinia, ar aš įbrėžiau, besukant reikia stipriai sukti, ir ar nuslydo nuo į apvijas ar ne. Nu, žiūrėsim, kai suryknusim, kas bus. Gerai, dabar atsuktuvas, dabar iš naujo reikia perdėti visus laidus, kadangi buvo pamiršęs įdėti
ir tą toliau darysim. Na, įdėjau, bereikia prisukti varžtus. Šitai mašinai yra nulūžęs kabliukas, kur pasispaudžia mygtuką, tai už tai dabar reikės su 2 rankom spausti, o taip užtektų uždaryti ir jinai veiktų. O čia yra kažkas negerai pasielgęs. Dabar aš įkišau maitinimo laido kištuką į tinklą, nuspaudžiau viršutinį dangtelį ir įjungimo mygtuką ir kavamalė pilnai veikia.